Gerai, kas tu vis dėlto siekiai, čia galbūt ne visiems žinoma. Kaip sakė, pirmas tikslas, bet tai tik pirmas žingsnis būtų, kad tarnauti Lietuvoje. Ir dar yra svarbiau jo dabar ir Vengrijoje, ir Lenkijos liaudies respublikoje. Žmonės gali pasirinkti, jeigu jis nepakenčia šautuvų, niekad nenori laikyti, ar jo įsitikinimai religiniai, ar moraliniai neleidžia. Jis gali eiti slaugyti į ligoninės, žinom, kiek slaugų trūksta. Ir manau, kad iš šitų vaikinų, kuriuos ims į armiją, didesnė dalis sutiktų geriau dirbti slaugais ar statyti valymo įrengimus, o ne eiti kažkur tai į Sibirą ar į Vidurinę Aziją ir taip toliau. Manom, kad armija mums iš vis nereikalinga, kaip ir visam pasauliui. Baigsis šitas tūkstantmetis ir manau, mes padėsim paskutinius ginklus, kaip šitie vaikai padėjo kelis. Jeigu kuria vaikai, o ne nuo mažų dienų mokosi šauti, ginklas tai yra pražūtis. Dar kartą dėkui, kad jūs susirinkote. Reikia sulaukti komisaro ir paklausim, kas bus su juo. Šitas komisaras tegu visiems atsako mums. Klausykit, jūs mane paklausėt, aš atsakysiu. Reiškia, lietuviai kaip tarnavo nuo Berlyno iki Vladivostoko, taip ir tarnaus. Nu, ne visi. Bet taigi tėvynė, tai mūsų ne Vladivostokas, o Lietuva. Ir aš jums pasakysiu vieną dalyką. Dabar nelabai daug reiškia, kur tarnau. Reiškia, pas ką tarnau, kokia tvarka tam daliny, koks vadas, koks gyvenimas. Suprantat, tai tas pats, kaip kokiam kolchoze dirbi, kokioj brigadai, kokioj gomyboj, koks viršininkas, vat nu ko priklauso. Nenusimato alternatyvinė tarnyba, kad vietoj tarnybos galim būtų eiti... Ne. O Vengrijoje jau yra Lenkijoje pas mus, kada bus. Draugai, nu jo, aš tarybinis komisaras, kodėl prie ko Vengrijai, prie ko Lenkijoje. Niekas, visi tarnaus kaip ir reikalingi. O kuo mes blogiau? Už Vengrus? Eta aš nežinau šito. Klausykite. Atsiprašau, ponas komisaras. O. Jūs kaip mokytas žmogus... Jau jeigu nenorit vadinti draugų, vadinkit gerbiamas. Gerai. Jūs kaip mokytas žmogus turbūt žinot, kad yra 48 metų Ženevos konvencija, kurie aplamai draudžia... Gali nežinau. Draudžia imti į okupantų armiją okupuotos teritorijos gyventojus. Kadangi Lietuva yra okupuota teritorija, ir tai jau įrodė mūsų mokslininkai, reiškia, aplamai tarnavimas okupantų armijoje yra nepriimtinas. Jūs man dovanokit, ne vienas Namibijos pilietis netarnauja juo ar armijoje. O Lietuvos piliečiai tarnauja Rusijos armiją, kuri okupavo Lietuvą. Juk jūs man kalbat visą kitą klausimą. Dar pas ką klausimas yra. Nu, o kam jums iš vis armija reikalinga? Iš vis nereikalinga. Galima paklausti. Nu, kam to kalbėti? Dabar reikia tokį klausimą užduoti. Jūs už Lietuvą suverenę Tarybų sąjungos sudėti ar ne? Ne. Ne. Šiuo. Supratau. Tai kitas ir reikalo. Pulkininkas, nesupratau suverenitetą. Šitas sagan jūs mundyro gali būti suvereni. Zagan mundyro būna. Pasakyt, kaip aš patigu. Laisvas būna tas, kas turtingas. O mes ir turtingas. Jeigu tu neturtingas, nikomet nebūsi laisvas. Mes turtingas. Jūs nesutinkat? Nesutinkat? Nu, filosofskai varaženė. Jeigu tu laisvas ir uždarytas narve, liūtas sotus narve, tai jis laisvas? Kaip daug pinigų narvo nedaro. Jūs dar namo nenuveisite, jau telegramą Maskvėje bus apie mūsų kalbą. Jie turtingi mūsų. Iš šenai. Man įsakyta tas dalykas. Į Maskvą aš tik viską dabar duosiu už valandos telegramą šitos visus klausimus. Šitą tai nespėjo nepabėgti. Jei dabar
gali dirbti savo tautas.